apie tai, ko žmogus yra, tai jo laimės prisideda kur kas svariau nei tai, ką jis turi arba ko yra laikomas. Juk visada svarbu, kuo žmogus yra ir kas sudaro į esmę ir jo individualybę, kuri lydi kiekviename žingsnyje ir nustatiname išgyvenimus. Šiaip ar taip žmogus dvasinio pasitenkinimo šaltinis pirmiausia yra jis pats, tai pasakytume apie jo dvasinius ir fizinius išgyvenimus ir malonumus. Taigi, jeigu individualybė skurdi, tai visi jo malonumai yra tarsi brangūs vynai, kurioje dar tebejaučiamas tulžies skonis. Todėl džiaugsmuose ir darbuose, išskyrus didelės nelaimės, žmogui nepalyginamai svarbiau ne tai, kas gyvenime nutinka, o tai, kaip jisai visą tai suvokia. Kitais žodžiais tariant, visais atžvilgiais lemia jo padalumo pobūdis ir laipsnis. Žmogaus vidinis pasaulis, jo dvasia, žodžiu asmenybė ir jos vertė yra vienintelis ir tiesiog žmogaus laimės ir pasitenkinimo šaltinis. Visa kita šalutiniai veiksniai, todėl jo aktyvumą galima nuslopinti, o asmenybės veikimo nesustabdysi niekada. Tamsta ministrė, ponai karininkai, kariai, krašto apsaugos sistemos darbuotojai ir visi šiandien čia susirinkę konferencijos dalyviai. Pradedame jungtinę kariuomenės ir visuomenės konferenciją "Kaip tampama milžinais", skirtą krašto apsaugos ministerijos psichologinės paramos grupės 5 metų sukakčiai pažymėti. Malonu pažymėti, kad konferencijoje dalyvauja gausus būrys svečių iš Vilniaus universiteto, policijos departamentų ir komisariatų, valstybinės sienos apsaugos tarnybos, viešojo saugumo tarnybos, viešųjų verslo mokymo ir kitų įstaigų. Tikimės, kad ši konferencija pagilins jūsų tiek vadovavimo, tiek psichologijos žinias ir jos bus naudingos jūsų kasdienėje veikloje. Kviečiame tarti žodį krašto apsaugos ministrą Juozą Oleką. Gerbiami karininkai, kariai, karo psichologai, konferencijos dalyviai. Aš manau, kad iš tikrųjų simboliška, kad jungtiniam štambe vyksta jungtinė konferencija. Tiek kariuomenės atstovų, tiek ir kitų organizacijų. Na ir pavadinimas, kaip tampama milžinais, galbūt gal šiek tiek ir perkeltinė prasme, bet vis tiek intriguojantis ir, man atrodo, visiems rūpimas klausimas, tai kaip jais tampama. Mes turim gražią istoriją, daug prisiminimų ir vertinimų, pasigėrėjimų savo protėviais, lyginimų jų prie milžinų, jų dvasios stiprybės, jų tradicijų saugojame, kalbos saugojame ir kas labai aktualu šiandieniniame gyvenime. Galbūt kartais kalba kokios nors Halovyno tradicijos kai ką pradeda užgožti, tai manau, kad konferencija gal ką nors ir padės saugant ir mūsų tikrasis vertybės ir tradicijas. Kaip minėjo kolegė, iš tikrųjų, man atrodo, tai yra svarbus paminėjimas, nors dar nedidelis, tik 5 metai karo psichologiniam paramos grupėm, bet tai yra tikrai svarbi struktūra, svarbi specialybė, svarbi profesija šiandieninio kario parengime ir jo grįžime po jo tarnybos ir į tolimesnę tarnybą, ir į civilinį gyvenimą. Ir tikrai turiu tam tikrą laimę ar malonumą, kad šitas jubiliejus šiek tiek ir pažymėtas ir mano parašu 2008 metų sausį, kada buvo apsispręsta tokias grupės įkurti. Per šį laiką, kada Lietuva kūrė savo kariuomenę ir tarnauja mūsų kariai ne tik Lietuvoje, bet ir ypatingai tarptautinėse misijose, pasirengimo metu susiduriant su kovinėm situacijom, susiduriant su kitų kraštų kultūrom, papročiais. Aš manau, kad jūsų darbas yra labai svarbus ir reikalingas, kad karys būtų tinkamai pasiruošęs atlikti jam keliamas užduotis. Lygiai taip pat manau, kad ir kasdieniniai tarnyboje, tiek pratybose, mokymuose, tiek ir keičiant tarnybos vietą, kad ir čia Lietuvoje, bet vis tiek skiriantis su šeima, tai yra tikrai labai rimti iššūkiai. Ir jeigu mes
turim labai aiškius reikalavimus kariam dėl fizinio pasirengimo. Ir normatyvai, ir sportavimai, ir kiti dalykai. Ir turim labai normalią tradiciją, kad jeigu susižeidžiau, ar kas nors negerai su koja, drąsiai ateiti pas medikus ir gauti pagalbos. Bet jeigu kas nors yra su psichinė sveikata, toli gražu, man atrodo, dar ne visada laiku. Ta pastebim, gal kartais ir patariam draugui, o ir patys apsisprendžiam ateiti ar pas karo psichologą, ar pas kapelioną, ar tiesiog tarpusavy pasikalbėti. Aš manau, kad tie dalykai, juo toliau, tuo jie darosi svarbesni. Mes kalbam apie kibernetinės grėsmės, apie informacinės grėsmės, kurios kyla, kurios eina daugeliu atveju ne tiek per fizinę kovą, kiek ir per tokį psichologinį spaudimą ir kitus dalykus. Todėl tikiu, kad šiandien čia, Jungtiniame štabe, jūs turėsite turbūt keletą valandų tiem dalykam aptarti. Ir jeigu jau neatsakysite į tą klausimą, kaip tampama tais milžinais, tai bent tikrai vertingai pasidalinsite savo patirtim ir įžvalgom. Todėl linkiu įdomaus ir produktyvaus konferencijos darbo. Ačiū. Prigimtis davė žmogui pakankamai tvirtybės, tik reikia ją pasinaudoti, sukaupti jėgas ir nukreipti jas savo naudai, o ne prieš save. Priežastis yra nenoras, o negalėjimas tik pasiteisinimas. Konferenciją pradėsime pirmojų pranešimų. Kviečiame psichologinės paramos įkūrėją, grupės pirmininkę, Jungtinio štabo vyriausią psichologę, kapelionę Danutę Latėnaitę, apžvelgti psichologinės paramos grupės 5 metų nueitą kelią. Gerbiamas ministrė, vadai, kolegos, kariai ir konferencijos svečiai. Pirmiausia, noriu padėkoti Jums už tai, kad atvykote į neeilinį renginį. Kodėl neeilinį? Ogi todėl, kad pirmą kartą Lietuvos kariuomenės istorijoje psichologinės paramos grupė, sudaryta krašto apsaugos ministro prieš 5 metus ir vienijanti krašto apsaugos sistemą tarnaujančius psichologus, kartu su Jungtiniu štabu suorganizavo tokio masto konferenciją. Ir suorganizavo ne tik vykdydama įsakymą ar nurodymą, o vedama grupės narių vis dar neišblėsusio entuziazmo. Ir dar sukvietė tokį gražų ir didelį būrį žmonių. Jaudinamės tokią akimirką. Labai norime, kad išeitumėte iš čia labiau susimąstę, nusiteikę išbandyti kažką naujo savo veikloje, gal net keliantis daugiau klausimų ir radę atsakymų, bet tikrai su šviesesnėmis mintimis ir naujomis idėjomis. Kadangi renginys neeilinis, tai ir pirmąjį pranešimą jame norėjosi padaryti kiek kitokį neįprastą. Šiandien mes švenčiame savo pirmąjį mažą jubiliejų. Mums jau 5. Tačiau tam, kad atskleisčiau, kaip viskas prasidėjo, vystėsi ir kuo tai virto, paseks Jums pasaką, kuri vadinasi, kaip nykštukai tampa milžinais. Tai pasaka apie virsmą. Galima jį pavadinti vidiniu. Juk visi išoriniai virsmai prasideda nuo vidinių. Taigi, tai buvo seniai, daugiau nei prieš 5 metus. Gyveno kartą didžiulėje stebuklingoje girioje nykštukai. Gyveno kiekvienas savo, kas po žeme, kas tarp galingų medžių šaknų, o kas ir be pastovios gyvenamosios vietos. Ir veikė kiekvienas atskirai. Net ne visi vieni kitus pažinojo. Ir kurį laiką taip gyventi jiems buvo labai gerai. Svarbiausia savo užduotimi jie laikė nepraleisti į savo girią, netinkamą čia gyventi ir triūsti įvairiausių gyvų būtybių. Žodžiu, jie buvo atsakingi už pasakos personažų į girios gyventojus atranką. Ir kiti girios gyventojai nelabai dar tuo metu jos vertino ir nelabai dar ko nors iš jų tikėjasi. Kokiu čia norėsi iš tų mažų žmogeliukų, kuriuos vos žiūrėti gali. Bet kadangi ši pasaka apie metamorfozę, tai norėčiau parodyti Jums, kurioje vietoje prasidėjo virsmas. Paprastai pokyčio pradžia būna tada, kai pagrindinis herojus, šiuo atveju nykštukai,
pradeda jausti nepasitenkinimą dabartinę savo situaciją, kai suvokia problemą ir nori kažkaip ją spręsti. Tada dažniausiai herojus dar nežino kaip, tik žino, kad reikia pradėti. Taigi nykštukai pradėjo jausti, kad jie galėtų ne tik girios gyventojų atranka užsiimti, bet nuveikti kažką ar daugiau. Ši mintis kai kuriems iš jų gimė, kai pasisvečiavo pas kitų gyrių, esančių už jūrų marių nykštukus, ir pamatė, kad jie žymiai labiau išnaudoja savo resursus ir turimą kvalifikaciją. Kad jie gali kažką daugiau, dar pradėjo suprasti ir iš to, kad kartas nuo karto atvykdavo pas juos girios gyventojai ir klausdavo įvairių patarimų. Pavyzdžiui, kaip nuo priešų gyrioje apginti save ir kitus, kaip pasiruošti kovai, kurioje dar niekada nesidalyvavęs, bet jau labai aiškiai jauti, kad greitai teks kautis, kaip palengvinti savo išsiskyrimą su artimaisiais, kai turi išvykti į kitą tolimą girią pusę metų. Svarbesni ir didesni šios pasakos personažai, kurie turėjo daug galios ir jiem pavaldžių būtybių, kartais norėdavo, kad nykštukai patartų jiems, kaip išvengti konfliktų tarp besipykstančių girios gyventojų, kaip geriau visiems kartu dirbant komandoje sumedžioti grobį, kaip nepasimesti ekstremalioje situacijoje ir ką daryti, kai reikalai pakrypsta nepageidautino linkme. Ir nusprendė tada nykštukai sujungti bendras jėgas ir kartu nuveikti kažką labai naudingą visiems girios gyventojams. Taip lygiai prieš 5 metus susikūrė 12 nykštukų grupė. Ką su ta grupe veikti ir kaip padidinti bendrą visų nykštukų potencialą, tuo metu dar nelabai žinojo nei patys nykštukai, nei kiti svarbus girios gyventojai. Ir klaidžiojo tada mūsų herojai dar kurį laiką kaip tas ežiukas rūke, nesusigaudydami kartais, kur jie yra ir kuria kryptimi keliauja. Ir štai tada prasidėjo antra svarbi virsmo proceso dalis. Nykštukams reikėjo išdrįsti veikti, keisti jau labai nuo seno nusistovėjusią gyrioje tvarką, siūlyti naujas ir kartais labai neįprastas idėjas didelę galią gyrioje turintiems gyventojams. Galų gale jie patys savo metė didžiulį iššūkį. Turėjo išmokti visiškai jiems naujų dalykų. Turėjo rizikuoti, daryti tai, ko niekada dar nebuvo darę, o tik matė kelionį giriose už jūrų marių metu. Galiausiai jiems patiems tai tapo labai įdomu. Jie pradėjo kurti visiškai naujus dalykus, kurie tiko būtent jų girios gyventojams. Žodžiu, pradėjo nykštukai po truputį keistis. Tiek vidumi atsirado daugiau entuziazmo ir polėkio jo veikloje, tiek ir išorė. Netikėtai jie patys pastebėjo, kad pradėjo po truputį augti. Paprastai taip ir vyksta gyvenime, kai prasideda vidiniai pokyčiai, pradeda keistis ir visa aplinka. Ir atvirkščiai. O kas vyko toliau? Kaip ir visose virsmo pasakose, pokyčiai neįvyksta taip lengvai. Herojus turi nepabūgti ir įveikti nemažai išbandymų. Ir išbandymai, žinoma, neatlenkė mūsų nykštukų, kurių nykštukais jau nelabai buvo galima pavadinti. Pirmiausia, jie nemokėjo dirbti kartu, todėl jiems vis iškildavo įvairiausių ginčų ir nesusipratimų. Nežinojo jie, kaip suvienyti savo jėgas visos girios labui. Mat neturėjo jie dar darbo komandą patirties ir įgūdžių. Buvo labiau individualistai. Kartais pagalį ratus jiems pakišdavo ir kitos gyvosios būtybės, tarkim pareikalaudavo neįgyvendinamų dalykų. Pavyzdžiui, padarykite taip, kad tas ir anas visai nebijotų jo gyvybei pavojingoje situacijoje. Arba pasišaipydavo iš kokios nors naujos jo ūgtelėjusių nykštukų iniciatyvos. Bet nykštukai nepasidavė ir pamažu, bet atkakliai veikė toliau. Toliau patys mokėsi, eksperimentavo su savimi, kad išmoktų darniai ir veiksmingai dirbti grupėje, o vėliau, gavę užsakymą, jau ant savęs išbandytus metodus perkelinėjo ant kitų girios gyventojų bendrijų. Išlindo iš savo urvožemių, vis daugiau ir labiau kontaktavo su kitais pasakos personažais. Skleidė informaciją apie savo galimybės visai gyriai, naudodami įvairias informacijos perdavimo priemonės. Nebuvo jiems tai lengva. Kartais būdavo nusodinamas jų užsidegimas, kartais ir jų pačių glūdė krizė ištikdavo. Bet visą tai jie vertino kaip dar vieną patirtį ar iššūkį, auginančio jos perkeltimi ir tiesioginė prasme. Kažkuris iš jų sunkiai jiems valandą netyčios pasakytus žodžius pacitavo. Sako, kas mūsų nesulaužo, tas sustiprina. Taigi ne vieną kurpaičių porą teko jiems sunešioti ir ne vienas lygina nukauti per tą išbandymo laikotarpį. Taip ir gyveno mūsų herojai tos 5 metus. Ėjo, klūpo, vėl kėlėsi ir vėl ėjo. Ir galiausiai pasiryžo dar vienam dideliam ir nemažai jėgų pareikalavusiam žingsniui – suorganizuoti jungtinę konferenciją,
kaip tampama milžinais, psichologinio nusiteikimo reikšmė kariui, padalinio sistemai. Sukvietė ją visus girios gyventojus ir susirinko šiame renginyje visi tie, kuriems rūpi visos gyrios ir už gyrios esančio pasaulio visokiojo gerovė. Taigi virsmas įvyko. Jis tęsiasi ir toliau. Nykštukai užaugo, nors dar kol kas netapo milžinais. Jiems dar daug kas prieš akis. Tačiau jie yra atviri pokyčiams, nori bendradarbiauti su kitomis gyrios būtybėmis. Jų sugebėjimai ir patirtis vis plečiasi. Šioje situacijoje gali laimėti visi pasakos personažai, nuo mažiausio iki didžiausio. Nykštukai nori aktyvuoti kuo daugiau gyrios gyventojų ir tikisi, kad pagrindinė šios konferencijos mintį ir joje užgimusią dvasią jūs perduosite savo kolegams ir pavaldiniams. Labai norėtųsi užbaigti šią pasaką žodžiais ir nuo tada jie ilgai ir laimingai gyveno. Tačiau pasaka dar tęsiasi. Ar nykštukams, kurių šiuo metu grupė jau yra 13, vis tik pavyks tapti milžinais? Tai tikiuosi, jūs dar pamatysite ir patirsite patys. Nykštukai, pasidalinę savo asmeninę virsmo patirtimi, linki jums savų virsmų, kuriems impulsą gali suteikti net ir ši diena. O kad tai įvyktų, reikia labai nedidelių, bet svarbių dalykų. Taigi pirmiausia, susivokime savo situaciją, išdrįskime veikti ir nepabūkime išbandymų, eidami tiesiai į savo tikslą, kad ir norėdami tapti milžinais. Tai dar kartą geros konferencijos ir atsiprašom, nes dar visokių renginių šiandien ir nykštukų ir milžinų atvyksta, tai reikia susitikti. Ačiū gerai. Ačiū už nuostabią pasaką. Na, o dabar persikelkime į muzikos pasaulį. Muzika gali pakylėti mūsų sielas, pažadinti mūsų meilei ir užuojautai. Ji gali skaistinti protą ir daryti mūsų nuolatesnius. Muzikos garsai prasiskverbia pro sąmonės tolyn, todėl gali atrakinti duris į mūsų vidų ir suaktyvinti sveikatos ir harmonijos procesus. Muzika nuplauna kasdienio gyvenimo dulkes nuo sielos ir Konstantino Čiurlionio žodžiais tariant, muzika tai Dievo pasiuntimas, atsiųstas judinti švelniausias ir geriausias mūsų sielos stygas, raminti širdis, suvergusius gyvenimo rūpesčiuose, guiti iš jų melus, nedorybes, pavydus ir neapykantas. Na, o dabar pasiklausykime Vilnius Įgulos karininkų Ramovės vokalinio ansamblio Guostė dainų. Pirmoji diena vėrė Langvorės Antonijo Loti per silpnybę į stiprybę. Prašom.
žodžiais Saulino, muzika Vaitkevičiaus. Beje, salėje buvo išdalinti lapeliai su šios dainos žodžiais, prašome prisijungti.